Labadiena, gerbiami portalo lrytas.lt žiūrovai bei tie, kurie mus stebi socialinėme tinkle Facebook. Šiandien pasikalbėsime apie futbolą. Penktadienį ir pirmadienį startavo naujas UEFA turnyras, Tautų lyga, ir joje Lietuvos rinktinė žaidė dvejas rungtynės su Serbija ir Juodkalnija. Šiandien apie visą tai pasikalbėsime su ilgamečiu Lietuvos futbolo rinktinės žaidėju ir kapitonu Deividu Šemberu, bei Vilniaus apskrities futbolo federacijos vadovu Pauliumi Malžinsku. Na ir pirmas gal klausimas, pradėsiu nuo Deivido. Pirmosios rungtynės buvo žaistos penktadienį, Lietuvos rinktinė pralaimėjo jas Serbijos rinktinį 0-1, tačiau na, po rungtynio daug kas bandė žvelgti na, pozityvo pačiame rinktinė žaidime. Kokie įspūdžiai jūs paliko po tų rungtynių? Iš tikrųjų, rungtynės tikrai buvo pavykusios ir komandos veiksmuose matėsi pasitikėjimas savo jėgom, užtikrintumas, kiekvienas žaidėjas žinojo savo užduotį, funkcijas aikštėj. Todėl tikrai bendras vaizdas rungtynėse su serbais paliko gerą įspūdį. Ir kūrėme momentus, pakankamai nemažai kūrėme ir pozicinių, ir kontratakų, taip kad tikrai nuteikė optimistiškai. Tai iš šių rungtynių, manau, galima būtų daryti geras išvadas ir žiūrėti į priekį tikrai, kaip turėtų ir gali žaisti mūsų Lietuvos rinktinė ir būtent nuo šių rungtynių atsispirti, žiūrint į ateitį. Na, Pauliu, kaip jūs vertinate tas pirmasis rungtynės Vilniuje? Pritarsiu Deividui labai trumpai, taip, pozityvas, geros rungtynės, galimybės įmušti ir galimybės tikrai sužaisti garbingai ir iškovoti bent jau tašką, sakysime, minimum. Tai rungtynės geros, bet iš kitos pusės truputį tik tai pastebėjimas, kad mes jau turbūt daug eilę metų ir ne vienas atrankos ciklas tiek į pasaulio čempionatą, tiek į Europos čempionatus, mes visą laiką labai gerai startuojame. Tai pradžia pas mus visą laiką būna tokia su daug pozityvo, su daug gerų emocijų, tačiau truputį vėliau, sakysime, reikalai pasikeičia, tai toks tik tai vat, trumpas pastebėjimas šią temą. Taip, iš tikrųjų, pradžia visada teikia vilčių atrankos ciklui, ar tai būtų į pasaulio čempionatą ar į Europos čempionatą, dabar vėl Tautų lyga. Bet vėliau mes matome, kad susidurėm su gan didelėmis problemomis ir rezultato norimo mes pasiekti nesugebame. Vėlgi, kame galėtų būti priežastis to kad na, Lietuvos rinktinė dažniausiai rudenį startuoja gerai, bet vėliau tą žaidimo kreivė krenta ir na, pavasarį tikrai būna daug prasčiau? Sudėtinga atsakyti į šį klausimą, kodėl taip yra. Man iš tikrųjų sunku pasakyti, manau, kad šios klausimus formuodami užduoti žaidėjam, komandai turėtų atsakyti treneriai. Mum žiūrint iš šalies per televizorių, bendrai matant vaizdą, tikrai gilesnė analizė daryti yra sudėtinga. Jūs, Pauliau, ar turite šio klausimą kokią nuomonę? Nežinau, Deividas praktiškai labai trumpai ir teisingai pasakė, yra trenerių kolektyvas, yra trenerių štabas. Bet faktas, jeigu mes turime tokias tendencijas eilę, sakysime, atrankos ciklų, pradžia gera, sakysime, toliau problemos, tai turėtų būti padaroma analizė, kodėl taip atsitinka. Tam yra specialistai, tam yra treneriai, bet, sakysime, negalime to paneigti, nes taip kartojasi, sakysime. Na, kalbant apie trenerius, tai Edgaras Jankauskas, Lietuvos rinktinės treneris, na, tose rungtynėse su serbais išbandė naują taktinį įsidėstymą, tai buvo žaidžiama 5 gynėjais. Na, kaip vertinate tokį rinktinės įsidėstymą ir žaidimą? Mano nuomonė, kad žaidėjai turi būti labai aukšto meistriškumo, kad sugebėtų per labai trumpą laiką įgyvendinti sistemos pakeitimą, schemos pakeitimą. Tai manau, ar tai gavosi spontaniškai ar ne, aš nežinau, bet žaidėjai labai efektyviai su šia užduotimi susitvarkė. Bet kai parodė antros rungtynės, kad tikrai schema neveikė ir susidūrėm su labai didelėmis problemomis. Tai bet vėlgi su Serbija tikrai vaizdas buvo šios schemos pasirinktos pozityvus, sakau, labai aktyviai, agresyviai atrodėme atakoje. Visai neblogai gynėmės, išskyrus tam tikras grubes individualias klaidas, bet visumoje šita schema pasiteisino. Kaip jūs, Pauliu, buvote? Galime turbūt žaisti kokią norim schemą.
visiems turbūt svarbu pamatyti tavo rezultatą. Ir tada sakysime, kad schema veikia idealiai. Tai čia toks vis laika gan sąlyginis klausimas apie taktinės schemas. Iš savo pusės aš tik noriu pastebėti, kad vis dėlto taip, kiekvienose rungtynėse reikalinga tam tikra taktika. Akivaizdu, kad treneriai tą taktiką derina pagal varžovo, pagal savo komandos galimybės. Tačiau, sakysime, jeigu grįžti į U21, pavyzdžiui, rungtynių taktinės schemas, ar U21 rinktinė žaidžia, ar žaidėjai jau žaisdami jaunimo rinktinėse, ar jie yra išbandę tokias schemas, ar jie ateina pasiruošę, sakysime, ar jie gali. Tai aš kalbu apie tai, kad turbūt daugiau formuluoju mintį apie sisteminį prieimą prie taktinių dalykų, prie rinktinės visų, sakysime, visos piramidės ruošimo. Tai tiesiog tokia pastaba apie tas taktinės schemas naudojimas. Juk gali būti įvairių faktas. Tačiau klausimas, kaip ar jos taikomos per piramidę U21, U19 ar kažkaip tai. Nepaslapti, sakysime, visi žinome, kad daugelis šalių, sakysime, futbolo šalių rinktinių paruošime naudoja kažkokias tai kelias taktinės schemas. Ir žaidėjai augdami per U17, U19 rinktinės jau yra išbandėjęs, jau žino, kaip žaisti, žino, kaip ko tikimasi, kokios taktikos laikosi rinktinė. Tai tokie tik dalykai ir tokie pastebėjimai. Tai šiuo atveju mes galime kalbėti, kad kažkokio susikalbėjimo didesnio nėra tarp tos visos piramidės U19, U21 ir rinktinė, nes, nežinau, bent jau, tarkim, kad ir vakar tos rungtynės U21 su Danais, ten taktinė schema tikrai nepriminė tos, kurie naudoja dabar Edgaras Jankauskas. Na, žino, čia, kaip ir Paulius minėjo, čia visos sistemos problema yra. Ir ją reikėtų jau pradėti spręsti nuo 14 metų, kai prasideda meistriškumo ugdymas, kai prasideda žaidėjų formavimas, supratimas futbolo plačiaja prasme. Tai vat, būtent naudojant įvairias schemas, negalima naudoti tik tai vienos schemos. Tada žaidėjas išvažiavęs į kitą šalį, kur naudojamos kitos schemos, jisai nesupras, ką daryti. Tai turi būti tokio plataus profilio žaidėjo ugdymas, bet, kaip Paulius ir minėjo, žaidėjas gavęs užduotis nacionaliniai komandoj, jisai turi suprasti aiškiai savo funkcijas ir ką jis turi atlikti, o ne tai, kad kalbėti, kad tokia schema, kuri buvo naudojama su serbais, tai yra kažkokia naujovė. Tai nėra naujovė nei Europoje ir negali būti naujovė ir Lietuvoje, dėja pas mus tai yra naujovė tikriausiai. Bet vėlgi žaidėjai tikrai su serbais šią schemą pakankamai neblogai gyvendino, bet su Juodkalnijo parodė, kad šita schema vis dėlto šiai schemai perprasti, suprasti reikalinga žymiai daugiau laiko ir žymiai kitokio pasiruošimo. Tai vėlgi ten tos rungtynės Juodkalnyje Lietuvos rinktinė pralaimėjo 0-2. Ir Edgaras Jankauskas šiek tiek paeksperimentavo, sakykime, taip, pakeitė gynybos grandį, dešinėje pusėje jaunasis Lasickas užėmė gynėjo grandį, šalia jo per vidurį buvo Povilas Leimonas ir iš esmės turbūt tie visi pavojingi momentai ir atakos, kai pamatė atkalniečiai, kad ten silpnoji vieta ir per ten vystėsi, kaip vertinate Edgaro Jankausko šiuos eksperimentus? Paulius, ar man... Gali dėlėti nuo jūsų. Gerai, vis dėlto eksperimentai mes turime suvokti, kodėl buvo daryti keitimai. Ar dėl traumų, ar dėl nuovargio. Dėl nuovargio iš karto atmetamas variantas, kadangi 3 dienos atsistatymui, tai profesionaliam futbolininkui žaidžiančiam aukštam lygiai, tai yra normalus laiko tarpas atstatyti fizinės jėgas. Tai šitą dalyką mes atmetam iš karto. Galbūt kažkokios mikrotraumos ar kažkokie kitokie dalykai, kurie neleido panaudoti tų žaidėjų, kuriuos naudojame pirmose rungtynėse. Tai reikėtų klausti trenerių. Kiti žaidėjai, kurie išėjo, mes matėme, kad šiek tiek susidūrė su šios schemos problemomis ir jos įgyvendinimu. Bet susiduriant jau eigoje rungtynių su problemomis, net eigoje rungtynių galima daryti pokyčius ir ne tokius pokyčius, kad imti ir keisti žaidėją ten 20 ar 30 minutę, bet sukeisti žaidėjus vietoje, mano nuomonė, treneris galėjo ir galėjo išbandyti sukeisti, pavyzdžiui, kraštai su Vaitkūnu Lasickai ir šiek tiek galbūt nuraminti Juodkalnijos prasiveržimus per vieną kraštą. Tai reikėjo galbūt paieškoti tokių protingų sprendimų, kurie leistų nugesinti pastoviai besivystančias atakas per vieną kraštą.
tiesiog reikėjo ieškoti tų sprendimų eigoje. Deividas praktiškai labai, labai teisingai pastebėjo. Nežinome, iš pradžių nežinome priežasčių, kodėl buvo, sakysime, pasirinkti kiti žaidėjai. Ir aišku, pats klausimas, kodėl būtent šitie žaidėjai. Nes sudėtį turbūt turėjome, galime diskutuoti, galbūt Barovskis, galbūt Slavickas, taip pat krašte lygiai, taip pat tas pats variantas rungtynio eigoje pagalvoti apie sukeitimą kraštais, jeigu jau 20 minutę matėsi, kad mūsų dešinys kraštas akivaizdžiai stringa ir nesusidoroja su užduotimis. Tai taip, šioje vietoje iš tikrųjų trenerių štabų yra klausimas ir tik tai jie gali atsakyti, kodėl buvo pasirinktas toks sprendimas, kokie motyvai ir kokie argumentai. Aš dar norėčiau dadėti, nelabai norėčiau akcentuoti vieną ant vieno krašto, ant Justo ar ant Leimono tokio ne visai stabilaus žaidimo šiame krašte, bet galiu pasakyti, kad komanda visa atrodė nesava, mes nesusirinkom kamolių, saugai nesusirinko kamolių, polėjai nepalaikė, gynybai nebuvo galima atsikvėpti, padaryti pauzę, sakykim, taip, atgauti jėgas, išeiti į ataką greitą ar pozicinę ataką suregsti, kur irgi žaidimas vyksta su kamoliu. Tai daug niuansų, kurių neįgyvendino visa komanda, o ne atskiri vienas ar du žaidėjai. Jokių būdų negalima kaltinti vieno ar kito žaidėjo, nes bendrai prastai, labai prastai sužaidė visa komanda. Realiai iš komandos, jeigu galima būtų kažką išskirti, tai manau, galbūt ir jūs pritarsite, kad galima būtų išskirti tik tai vartininką, kuris visose rungtynėse, paskutinėse demonstruoja labai brandų, stabilų, gerą žaidimą. Ir manau, šiai dienai dar kartą pasikartosiu, kad tikriausiai šiai dienai tai yra Lietuvoje geriausias žaidėjas Lietuvos. Tai būtent Ernestas Šetkus. O iš kitų lyderių norėtųsi žymiai brandesnio žaidimo, kad jie vis dėlto vestų paskui save komandą. Silpnesni žaidėjai galbūt jaustų pasitikėjimą, kad turi vyresnius žaidėjus, kurie gali ant savęs paimti žaidimą, prilaikyti kamuolį, išeiti į ataką. Drąsos, trūksta drąsos, kažkoks susikaustimas jautėsi, sunku analizuoti, tikrai aš ir trenerio interviu girdėjau, kad ir treneriui labai sunku atsakyti klausimą, kodėl tai įvyko iš karto po rungtynių. Vis dėlto reikia dar ir dar kartą peržiūrėti įrašą, tada pradedi matyti kitus niuansus visai kitaip. Aš manau, kad jie tikrai padarys puikią analizę, turi puikius analitikus, kurie dirba komandoje ir tikrai tos priežastys bus atrastos. Bet mes galim kalbėti tik tai apie tokias paviršutinės priežastys, kurias mes matome per televizorių. Na, gilesnė analizė tegu padaro treneriai ir manau, jie tikrai bent jau futbolo bendruomenėje atsakys į šiuos klausimus, kas buvo gerai pirmose rungtynėse ir kas buvo blogai antrose rungtynėse. Na, dar aišku, vienas dalykas, kuris krito į akis, tai kad per tas abejas rungtynės lietuvių įsidirbo net 3 11 metrų baudinius, na, 2 buvo realizuoti, vieną atrėmė Ernestas. Na, ar mes čia galim sakyti, kad čia buvo kažkoks atsitiktinumas, nesėkmė, ar vis dėlto kažkokia tendencija galima būtų žvelgti? Sunku pasakyti apie tendenciją, galbūt dėl 11 metrų baudinių Paulius, kaip buvęs teisėjas, labiau atsakys. Aš nematau tai tendencijos, manau, tai labai grubes individualias klaidas. Manau, pirmas 11 metrų baudinys aikštė iš galo čiuožiant į varžovo žaidėją, tai jokių būdų negalima to daryti. Manau, kad žaidėjas, kuris tai padarė, dabar pats supranta, kad nereikėjo. Žaidėjas priima kamuolį nugarą į vartus ir jį taip agresyviai atakuoti. Nu, visiškai yra nereikalinga buvo savo baudos aikšteliai. Tai manau, kad mūsų žaidėjas puikiai tai supranta. Bet dėja emocijos kartais sveiką protą užgožė ir tai padaroma yra, bet dabar tai jis tikrai tai supranta. O antras dalykas, kaip ranka buvo sužaista, man sunku pasakyti, gal Pauliu, jūs kaip teisėjas, kaip inspektorius daugiau pakomentuos. Ne, komentuot čia labai daug nėra ką, klaidos, sakysime, ir kažkokių diskusijų dėl baudinių nekyla. Vis tiek visi matome televizijos ekranus ir matome tai pirmo atveju, kaip sakysime, tas čiuožiant, sunku rasti tą lietuvišką žodį pakaitalui, įprastam naudoti patkatas, vadinkime taip žargoniškai, iš galo, paskui išvykoje ranka aukštai pakelta, žaidėjas ginasi aukštai pakeltomis rankomis, o antras baudinys, sakysime, namie žaidžiant, tai irgi
žaidėjas laikomas, nu, ir ką tu gali pasakyti? Gali tik pasakyti, okei, okay, sprendimas yra, teisėjas nusprendė ir negali čia nieko labai ginčytis. Jo, mano nuomonė lygiai tokia kaip Pauliaus, kad visi 3-11 metrų baudiniai tikrai buvo ir tikrai tai nėra teisėjo kažkoks toksai nusiteikimas galbūt prieš mūsų rinktinę, bet iš tikrųjų 11 metrų baudiniai reikia pripažinti, kad buvo. Na, kol kas rinktinė per dvies rungtynės su 0 taškų užima paskutinę vietą tame C divizione, ketvirtoje grupėje. Laukia dar spalio mėnesį dvies rungtynės namie su Rumunija ir berods su ta pačia Juodkalnyje. Prieš šitą turnyrą buvo iškeltas tikslas rinktiniai, na, neiškristi į žemesnį D divizioną. Na, kokie jūsų vertinimai po šių dviejų rungtynių? Ar dar įmanoma pasiekti šitą tikslą? Ar vis dėlto tiek susitaikyti su iškritimu? Na, kalbant apie tikslą, tai iš viso man yra keistas tikslas, kuris yra keliamas neiškristi. Tai pirma. Kodėl? Na, manau, kad žaidėjams reikia kelti aukštesnius tikslus ir šiek tiek galbūt virš galimybių ribų sportininkui ir siekti to tikslo. Ir ne šiaip sau siekti, o aš esu tikras, kad mes galim pasiekti gerą rezultatą tiek su serbais, tiek su rumunais, tiek su Juodkalnyje. Ir mes esam tą parodę, kad mes galim pasiekti rezultatą. Esame kažkada prieš serbus laimėję, esame ir prieš rumunus laimėję. O Juodkalnyje, jeigu mes galim laimėti prieš rumunus ir serbus, tai tikrai galime ir prieš juos laimėti. Tai mano manimu reikėtų kelti aukštesnius tikslus, negu tik tai neiškristi. Taip iškeltas toks tikslas, nežinau, kas jį iškėlė, ar man iš vis keista, kaip organizacijoje tikslus kelia trenerių kolektyvas, o ne vadovai, ne vykdomasis komitetas, nežinau, man tai keista, bet jeigu taip yra Lietuvos futbole, ką padarysi. Kitas dalykas, ar įmanoma pasiekti tą minimalų tikslą, kurį mes esame išsikėlę. Mano nuomonė, kad jau nebeįmanoma. Po šitų dviejų rungtynių bus sunku pasiekti tą tikslą net minimalų. Na, vėlgi priminsiu, kad rinktiniai teoriškai užėmus ir trečiąją vietą galima iškristi, tai tas tikslas yra antroji vieta bent jau. Tai praktiškai namie reikia ne tik taškų, bet ir pergalės. Aš galiu truputį ir pakomentuoti, kad kadangi teko ir dalyvauti posėdį kaip vykdomo komiteto nariui, tai iš pradžių pirmą dalyką, tu reikia atkreipti dėmesį į kelis svarbius aspektus. Kad iš vis pirmą kartą buvo diskutuota, kad futbolo federacijoje yra suformuojamas tikslas rinktinį, iškeliamas tikslas. Ir tikslas buvo iškeltas, sakysime, pačio vykdomo komiteto, bet, sakysime, treneriai, po konsultacijų su treneriais, kokie yra lūkesčiai, yra tikslai, buvo suformuota užduotis neiškristi. Taip, sutinku su Deividu, kad turbūt galima šitoje vietoje diskutuoti, ar tikslas neiškristi yra tinkamas, ar jisai neturėtų būti aukštesnis, ar neturėtų būti užimti ten pirmą ar antrą vietą. Taip, šitoje vietoje diskusija turbūt atvira ir čia gal ateities klausimas, kad reikės gal peržiūrėti, labiau atidžiau diskutuoti dėl tikslų, kaip jie turi būti suformuojami ir taip toliau. Tačiau galiu tik savo asmeninę nuomonę pasakyti, kad irgi, sakysime, sporte esu ne vienus metus ir pats žaidžiau futbolą ir sakysime, ir pagal sporto psichologiją yra. Tikslai turėtų būti realūs. Tai toks, sakysime, yra tokia teorija, kad tikslas turi būti realus pasiekimas. Turbūt, jeigu mes iškeltume tikslą laimėti pirmą vietą grupėje, okei, visi sakytume šaunus tikslas, bet ar jis pasiekiamas, klausimas. Taip kad čia diskusijos yra, Deivido pastaba teisinga, bet sakau, reikia šiais klausimais truputį gal didesnės, platesnės diskusijos. Bet aš tik tai noriu pasidžiaugti, kad išsakau iš pačio principo, kad bent jau pirmą kartą, kai ir futbolas ir galiai pastebėjo, kad pagaliau pirmą kartą rinktinė iškelti tik konkretus tikslai, bent jau tame rasti pozityvų. Na, vėlgi, dažnai dabar susidurime su tą problemą, netgi ir kad keliant tuos tikslus, na, realybė tokia, statistika negailestinga. Lietuvos rinktinė, nuo 2014 metų išvykoje apskritai nesugeba iškovoti pergalės. Na, jeigu mes nusikeltume turbūt tą dešimtmetį atgal, dar kaip pats Deividas irgi žaidė rungtynėse, na, tie patys rumūnai išvykoje buvo nugalėti 3-0. Na, toks vaizdas susidaro, kad na, kuo toliau, tuo sunkiau mums pavyksta ne tik pasiekti pergalės, bet ir įmušti įvarčius. Na, nežinau, ar mes galim kalbėti kažkokią apie tai, kad dabar mes turime gerokai silpnesnius žaidėjus rinktinėje, lyginant su tai praėjusiu dešimtmečiu?
man būtų neetiška lyginti. Tai palieku Pauliui tai padaryti. Deividas diplomatiškai išsisuko nuo šito sakymo, nuo šito sunkaus klausimo. Turime, ką turime. Pirmas faktas. Tai faktas, kad rinktiniai žaidžia šiuo metu geriausi žaidėjai. Reikia tą, nu, sakysime, galime diskutuoti daug, bet tai tada, jeigu kažkas sako, kad jeigu rinktinė nepakviestas, kuris žaidės, tai gal įvardina jo pavardę ir sako, šitas yra vertas rinkti. Šiandien rinktinė iš tikrųjų yra surinkti stipriausi žaidėjai. Tai faktas, kad mes turime tai, ką turime. Kokios tų žaidėjų galimybės, vėl, sakysime, vis laiką lengva žvelgti į praeitį. Ir iš tikrųjų turėjome tokius žaidėjus kaip ir Deividas, kaip ir dar ir pats rinktinės treneris, sakysime, ir daugelis kitų iš tikrųjų žaidė pajėgiuose klubuose, top klubuose. Tai faktas, kad turėjome stipresnį kartą, žymiai geresnius žaidėjus ir faktas, kad galėjome daugiau. Deja, dabar situacija tokia. Čia reiktų kalbėti, kodėl jinai tokia turbūt, bet reikia pripažinti faktą, kad šiai dienai mūsų rinktinės, sakysime, žaidėjų kvalifikacija, žaidėjų paruošimas nėra, netitinka to lygio reikalavimo lygio, su kuriuo galima pasiekti aukštų rezultatų, labai aukštų rezultatų, sakysime, taip gal. Gal aš kažkiek ir klystu, bet Deividas gal šitoje vietoje kažką pakarė. Negaliu nepritart Pauliui. Norėčiau pasakyti, kad be abejo, mūsų rinktinė būtų šiai dienai žymiai stipresnė, jeigu mūsų žaidėjai žaistų, atstovautų komandom tokiom, kurios žaidžia daug tarptautinių rungtynių. Tai yra ar Europos lygoje dalyvauja, ar Čempionų lygoje žaidžia, kur jie susiduria kiekvieną savaitę su tais žaidėjais, kuriem tenka susidurti atvažiavus į rinktinę su jais. Ir jie jau į tuos žaidėjus žiūri kaip į tokius pačius kaip ir jie. Jie nejaučia jokios baimės, jokios streso, jiem tai yra kasdienybė. Tai mes tokių žaidėjų turime turbūt, nežinau, vienetus galbūt, kurie žaidžia grupėse, Europos turi net rankose, o būtent grupėse. Na, paskutiniu metu apskritai neturime. Apskritai neturime. Tai mes ir negalime iš jų per daug reikalauti, todėl kad jiem žaisti prieš tokius žaidėjus, tai iš tikrųjų yra jau didelės galimybės žaisti rinktiniai prieš juos. Bet jeigu jie žaistų komandoje, sakau, kiekvieną savaitę, Čempionų lygoje ar Europos lygoje, jie juo žiūrėtų kaip lygiai verčių savo varžovus, žaidėjus ir jų meistriškumas žymiai sparčiau auktų žaidžiant tarptautinės rungtynės. Bet dėja, tų tarptautinių rungtynių yra labai mažai pas mūsų žaidėjus dabartinius ir jie žaidžia pagrindę tik tai visi savo čempionatuose. Ir dar tokia tendencija matau, kad kuo toliau, tuo daugiau žaidėjų iš A lygos. Ir manau, kad per artimiausius 5-7 metus gali susidaryti tokia situacija, kad apie 70% rinktinės žaidėjų bus iš A lygos. Tai irgi įmanomas variantas. Reiškia, mes turim kuo daugiau dėmesio skirti savo čempionatui, savo lygai, kad jim būtų kuo stipresnė, kad kuo konkurencingesnė būtų, kad kuo daugiau žaidėjų mūsų lietuvių žaistų ir ar jaunimo integruotųsi į mūsų A lygos komandas, bet tai jau labai diskusinė, didelė, plati tema, labai daug nuomonių ir tai tikrai ne vienos valandos pokalbis apie tai gali būti. Na, tai gal trumpai palieskime ir šitą tą temą. Na, tokia paradoksali situacija kol kas susidarius Lietuvoje. Na, rinktinė buksuoja. Tikrai, na, dažnai jinai mus pradžiugina nebent vienadieniais tokiais rezultatais, kažkokių kelių rungtynių ciklo geresnių nesugeba sužaisti, bet štai klubai, na, paskutinius kelius metus tikrai demonstruoja, na, stabiliai gerus rezultatus ir beveik išimtinai visi, kurie dalyvauja Europos turnyruose. Na, kaip galėjo susidaryti tokia situacija, ar vis dėlto mes čia kalbame apie tą dalyką, kad, na, buvo panaikintas Europos Sąjungos, piliečių ne iš Europos Sąjungos legionierių limitas. Na ir matėme, tarkim, kad ir Žalgiris šiemet startuoja Europos turėjai su trimis lietuviais, tik tai sudėtyje. Pauliu, pradėk tu. Deividas man permeta vis sunkesnius klausimus, permeta pirmą. Gerai. Su pirma, vėl turbūt pažvelkime realybėj, sakysime, ir į faktus. Tai su pirma, klubų naudojama daugiskaita, aš turbūt truputį tą daugiskaitą susiaurinčiau. Sakysime, vis tiek klubus tempia vienas klubas. Klubų pasirodymo Europoje tempia vienas klubas, Sūduva. Prie šitą, sakysime, prie lyderio Sūduvos kažkiek galėtume priskirti ir Trakus. Tai praeitų metų Trakų pasirodymas, kada, sakysime, klubas viršio savo lūkesčius ir nugalėjo tiek škotus, tiek įveikė labai stiprią Švedijos komandą ir tik tai jau
dvikovoje su Škendė iškrito. Šiemet Trakai vėl viršio savo lūkesčius ir, sakysime, nugalėjo Kazakstano klubą. Sūduvos pasirodymas du metus iš eilės patekti į play-offą, tai yra iš tikrųjų fantastiškas pasiekimas mūsų. Tai faktas, kad ir klubų rezultatai, klubų kreivė pasirodymo Europos turnyros iš tikrųjų auga ir tas džiugu. Aišku, galime sakyti, kad Žalgiriui Vilnius nepasisekė šiemet su burtais. Nu, būkime realistais, neturėjome mes galimybių praeiti Ispanų. Neturėjome, tiesiog neturėjome. Tai, o sakysime, vėl ir Stumbro šiemet pasirodymas labai gerai. Nu, aš vertinčiau iš tikrųjų pergalę namie ir labai garbingas pasirodymas išvyko ir, sakysime, o varžovas nuėjo labai toli. Dabar patys matome, kur yra Stumbro varžovas. Tai šitoj vietoj kalbėti, kad labai visi klubai tempia į viršų, taip, kažkiek galima, tačiau truputį, taip sakysime, irgi, sakysime, reikia atiduoti didelę garbės dalį ir Sūduvai vis dėlto, tiesiog dėl objektyvumo tokį darau savo tokią nuomonę išreiškiu. Taip, pritarčiau Pauliui, kad Sūduva tokia viena iš pagrindinių komandų, tempiančių ir renkančių taškus, įskaitinius taškus klubiniam reitinge Lietuvos futbolo, bet ir kitos komandos, kaip Paulius puikiai ir pastebėjo, net tas pats ir Stumbras laimėjęs namie, jis atneša į bendrą kasą įskaitinius taškus ir tai auga Lietuvos A lygos reitingas ir lygis. Tai ir mes matome, kad per paskutinius du metus mes gerokai aplenkėm kitų šalių ir pakilome reitingų lentelėje. Tai rodo, kad kreivė kyla ir tai yra labai gerai. Aišku, kokios yra to priežastys, tai visų pirma priežastys tai yra sustiprėjusi klubų vadyba. Aš manau, kad tikrai per paskutinius kelis metus pasitempė labai ir Sūduvos klubinė vadyba. Aš jau nešneku apie Vilniaus Žalgirio klubinę vadybą, kuri tikrai yra labai aukšto lygio. Ir kitų komandų vadovai semėsi žinių ir stengiasi, kad jų komanda kuo geriau vystytųsi. Bet vėlgi, jeigu šnekant vėlgi plačiau, tai klubai suorientuoti labai į vieno rezultato pasiekimą, tai yra europinio rezultato pasiekimą, bet mažai dėmesio skiria savo jaunimo ūgdymui, kur yra opiausia problema. Ir manau, jeigu piramidės viršūnė Lietuvos futbole yra nacionalinė rinktinė, tai mes nebejotinai turėtumėm kalbėti labai ir apie šį aspektą, kad vadintis klubu gali tie klubai, kurie turi savo akademijas. Kiek mes jų turime, tai mes jų turime turbūt ant vienos rankos pirštų, galime suskaičiuoti A lygoje berods du klubai tik tai. Du su puse, jo. Jeigu tai būtų atviriem, tai du su puse, tegu kiti neįsižeidžia, bet reikėtų temtis ir galvoti apie jaunimo ūkdymą ir apie jų kvalifikuotą paruošimą rinktinį. Ir tada mes neturėsim tokių problemų, kokias mes turėjome Jotkalnyje. Tai aš tik papildysiu Deividą ir iš tikrųjų pasižiūrėkime, gerai, sakykime, Sūduva, Trakai, viršio lūkesčius pasirodymo Europos. Bet tuo pačiu tai yra klubai, kurių sudėtyje žaidė daugiausia lietuvių Europos turės turnyruose. Tiek Sūduvoje, tiek Trakuose. Pažiūrėkime jų startinės sudėtis, kiek žaidė, sakysime, vietos žaidėjų. Galbūt taip reikėtų išsireikšti. Ir pasižiūrėkime Žalgirį ir Stumbrą, kiek žaidė žaidėjų. Taip kad Sūduva, sakysime, pasiekusi geriausius rezultatus ir nešusi didžiausią skaičių taškų į bendrą klubų taupyklę, savo sudėtyje turėjo daugiausia vietoje išugytų žaidėjų. Tai tik patvirtina labai akivaizdžiai Deivido žodžius. Labai gaila, kad klubai investuojantis į savo infrastruktūrą, investuojantis į savo akademijos darbą, į jaunimo ūkdymą, ilgalaikėje perspektyvoje turi rezultatą. Ir tą labai aiškiai parodo Sūduvos pavyzdys. Didelės investicijos į infrastruktūrą, ilgalaikis darbas su vietos futbolo mokykla. Sakysime, ir visą laiką Sūduvoje per visą tą periodą, kol Sūduvos klubas augo, išaugo iki čempionų ir, sakysime, iki pasirodymo ir iki kelio play-offose Europos lygos turnyruose, Sūduvoje visą laiką buvo vietos žaidėjai. Imkime, pradedant Radzinevičiaus laikais, dabar vėl Leimanas, Slavickas ir daugelis kitų. Daugelis visą laiką Sūduvoje buvo vietos klubo išaugintų žaidėjai. Ir kurie pasiekdavo lygį ir paskui ir minėjo į rinktinį. Deividas gal geriau? Iš tikrųjų, Marijampolės futbolo bendruomenė yra labai puikiai organizuota.
turi bene geriausią infrastruktūrą Lietuvoje, todėl žiūrint į ilgalaikės perspektyvas, darant tas investicijas, dabar semiami rezultatai. Tai labai džiugu man už vadovus, kurie N metų investuoja savo asmeninius pinigus į klubą. Tai džiugu, kad jie šiai dienai pradeda gauti gražą. Norisi, kad ir toliau tai būtų ir galime tik pasidžiaugti už Vidmantą Murauską, kad tai puikiai valdo klubą. Na, vėlgi, yra įvairiausių priemonių, kurios vis dėlto skatina klubus turėti tuos jaunosius žaidėjus. Nežinau, čia gal Paulius galės daugiau pakomentuoti apie priimtas tas priemonės. Na, bet ar mes galime kalbėti, ar yra dar kažkokių būdų, kuri priverstų ir likusius klubus pasitemti šitoje srityje ir daugiau dirbti su savo akademijomis ir taip toliau. Aš vėl turbūt tada truputį su Deividu esam diskutavę ne kartą šitais klausimais ir iš tikrųjų labai plati tema, mes turbūt galėtume čia neužtektų valandos ar dviejų. Rezumė labai turbūt visos diskusijos, kur daugumą, sakysime, futbolo žmonių, futbolo bendrovės visuomenės ir, sakysime, specialistų ar žmonių, kurie dalyvauja klubo valdymuose, kurie investuoja į futbolą, yra tokia. Kažkokiais tai draudimais, kažkokiais tai dirbtinais ribojimais turbūt efekto nepasieks. Reikia ieškoti kažkokiu tai, sakysime, sutarimu tarp klubų, tarp federacijos sprendimų. Pirmas dalykas. Antras dalykas. Reikia ieškoti labai iškių sprendimų motivacinių, skatinančių. Per motivaciją, per skatinimą, kad klubose žaistų vietiniai žaidėjai. Kad klubams, sakysime, turbūt galėtų būti mokamos ir piniginės išmokos, išūdžius vietiniai žaidėjai. Jeigu klubas deleguoja žaidėjai rinktinę, turbūt klubas vėl turi gauti kompensacijas ir kitus dalykus. Vienu žodžiu, turėtų eiti kalba bendraja prasme apie aiškų mechanizmo sukūrimą, kuris skatintų klubus auginti vietinius žaidėjus, kuris skatintų klubus kurti tą infrastruktūrą. Ir tada turbūt žingsnis po žingsnio mes pajudėtume į priekį. Na, pantrinant Pauliui, be abejo, jeigu mes žiūrėtumėm į vakarų Europos išsivyščiusias futbolo šalis, tai klubinė struktūra tai yra pagrindas ir klubinė struktūra augina rinktiniam žaidėjus, gerų žaidėjus. Tai vienareikšmiškai ir Lietuvos futbolas turėtų eiti tuo keliu, mums nereikia nieko išrasdinėti, mums reikia imti, naudoti gerus pavyzdžius, gerasias praktikas ir tiesiog įdiegti tai, o įdiegti mes galime ir labai lengvai. Federacija turi licenzijavimo mechanizmą. Per šį mechanizmą galima padaryti tikrai daug, ne veltui UEFA sukūrė šį mechanizmą klubam. Tai manau, kad per šį mechanizmą, diskutuojant, ieškant geriausių sprendimų, kelių, įmanoma padaryti tikrai daug. Ne, būkime atviri, federacija turi ne tik, sakysime, licenzijavimo mechanizmą, federacija turi ir finansinių valdymo įrankį. Tinkamai jį naudojant, tinkamai, sakysime, efektyviai naudojant finansus, efektyviai jos skiriant už veiklas, už programas, už klubo skatinimo programai, klubų infrastruktūros vystymo projektams ir kitiem dalykam, rezultatas turbūt galėtų būti geresnis. Nes, sakysime, šiai dienai vienintelis mechanizmas, kuris gali skatinti, tai vis tiek yra finansai. Nes visiems klubams tas yra aktualu. O federacija, sakysime, turi nemažas lėšas. Sutikčiau, paantrinčiau Pauliu, kadangi mes matom, kad dabar vertę Lietuvos futbolui kūrė klubai, o ne rinktinė, sakykim, taip. Dėja, bet taip yra. Ir jeigu pažiūrėti, kiek klubai gauna gražos, finansinės gražos, ne iš UEFA, bet iš federacijos, pavyzdžiui, palaikymo savo klubinės struktūros ar sistemos, tai ta suma yra labai jokinga, bet yra tikrai, kaip Paulius sako, pakankamai nemažai resursų, kurie galėtų būti nukreipti klubinių struktūrų kūrimui ir įgyvendinimui projektų įvairių su skatinimo mechanizmais ir sprendžiant problemas. Labai taikli pastaba, kad vis dėlto reikia pažiūrėti, kad rinktinė, kad ir būdama piramidės viršūnė, vis tiek tai yra, sakysime, tai yra tai, kas uždirba federacijai pinigus. Nes rinktinės, sakysime, pozicijos reitinguose, rinktinės pasirodymai, rinktinės transliacijos būtent ir generuoja tas lėšas, kurios ateina, sakysime, iš UEFA, iš FIFA, ir kada į kurios turėtų būti skiriamos Lietuvos futbolo vystymui. Taip kad rinktinė yra labai svarbus ir dabar mes tą turime, sakysime, savotišką dilemą.
klubų reitingas, klubų, sakysime, pasirodymas tarptautinėje arenoje auga, rinktinės pasirodymas mažėja. Blogėja, sakysime, nemažėja, aš turiu meni daug. Tai jeigu rinktinė dabar iškris į žemesnį divizioną, automatiškai tai reikš ir praradimus, finansinius praradimus. Tai reiškia mažiau lėšų atsidurs Lietuvos futbolo vystymą. Tai, sakykime, taip, vėl kalbame apie futbolo ekonomikos dalykus, apie futbolo ekonomikos klausimus. Na, aš paprovokuosiu. Futbolo federacija tikrai nemažai pinigų skiria ir tai savo turimai nacionaliniai futbolo akademijai, kuri paskutiniu metu, sakykime, na, iš jos iki rinktinės žaidėjo kaip ir labai daug nepribręsta. Gal vertėtų tos pinigus perskirstyti klubų akademijom? Aš nežinau, Pauliu, ar vykdomajam buvo svarstomas tas klausimas? Aš manau, tai labai netolimos ateities klausimas. Tas klausimas aktyviai diskutuojamas, kad sakysime tai de facto. Nacionalinė futbolo akademija kaip projektas nepasiteisina. Jisai gal galėtų būti kažkoks tai žinių centras, kuris koordinuotų futbolo vystymo veiklą, tačiau jis neturėtų būti žaidėjų ūdymo centru, sakysime. Decentralizuoti nacionalinės futbolo akademijos veiklą, daugiau lėšų skiriant regionams, regionuose ūdant žaidėjus ir taip toliau ir taip toliau. Kas liečia dėl lėšų klausimą, tai Deividas irgi užsiminė. Finansinių pajėgumų yra, tik tai klausimas, kaip jie panaudoja. Jeigu, sakysime, šiai dienai Lietuvos futbolo federacija administraciniam resursam ir, sakysime, darbuotojų atlyginimam, administravimui išleidžia apie netoli 30% visų lėšų, tai yra labai didelis rodiklis. Diskutuojama, kad negali jisai toks būti, kad tai galėtų būti, sakysime, tos lėšos galėtų dirbti efektyviau futbolo vystymo labui. Na, aš pritariu Pauliui viską, ką jisai sako, bet norėčiau pasakyti dar labai svarbų dalyką, kad struktūrinė valdymo sistema Lietuvos futbole yra neturinti analogų realiai. Ir jeigu mes turėsim tokią valdymo sistemą dar N metų, tai mes galim keisti vadovus, galim keisti, nežinau, asmenybės, bet pokyčių mes nepadarysim, kadangi pokyčius priimdinėja vykdomasis komitetas, o ne prezidentas ar generalinis sekretorius. Tai kol bus toks iškreiptas vykdomojo komiteto formavimas su, sakykim, šakinėm asociacijom, kurios nėra asociacijos, o tai yra dalis federacijos komiteto ar departamentų, sakykim taip, tai mes būsim ten, kur mes dabar esam. Tai manau, kad pradėti reikėtų keistis patiem, keisti savo valdymo sistemą, tada automatiškai priimdinėjant sprendimus ir pinigai bus nukreipinėjami teisingai į Lietuvos futbolo vystymą. Kitas dalykas – NFA akademija. Kodėl jinai buvo, reikėtų grįžti šiek tiek atgal į 2005-2007 metus, kaip jinai kūrėsi. Kokia buvo jos idėja? Jos idėja buvo labai teisinga. Jos idėja buvo turėti techninio vystymo centrą ir rinktinių centrą. Na, tai pagrindė jaunimo, kaip stovyklom, kaip jaunimo regiono rinktinių centrą. Tai idėja buvo tikrai teisinga ir tikrai tokių pavyzdžių Europoje yra labai daug. Bet po 2008 metų krizės, kaip visi klubai pradėjo sakyti, kad sunku, pinigų nėra, jaunimo auginti nenorim, federacija ieškojo būdų, kaip užauginti pamainą Lietuvos futbolo rinktiniai ir perėjo prie tokios vat sistemos, kad pačiai imtis augintis Lietuvos talentus. Ir dėja, kaip sakė Paulius, šis dalykas nepasiteisino ir manau pats laikas pradėti kalbėti apie restruktūrizaciją šios akademijos ar daryti kažkokius pokyčius, bet tai jau vėlgi vykdomojo komiteto dalykai, ar jie bus sprendžiami, aš nežinau, sunku pasakyti. Na, tai iš tikrųjų tada mes kaip ir baigsime ir ačiū mūsų pašnekovams, Deividui ir Pauliui, na, tikrai už puikias įžvalgas, tikėkime, kad, na, tie pokyčiai prasidės ir mes galėsime džiaugtis tos Lietuvos rinktinės kilimu į viršų kartu su visais. Na, dėkui Deividui, dėkui Pauliui, ačiū visiems, gero futbolo ir likite su mumis.